Viena žinomiausių serijos PlayStation konsolės istorijoje. Savo sąskaitoje turinti 6 žaidimus ir jie visi yra Sony ekskluzyvai. Žaidimų serija, kuri aršiausių kritikų niekada nebuvo įvertinta prasčiau nei 7 iš 10. Guerrilla Studios pasididžiavimas ir vienas laukiamiausių šių metų naujos kartos žaidimų. Šiltai sutikite Killzone Shadow Fall. 2370 metai. Praėjo keleri metai po didžiosios sienos statybų pabaigos, kuris skiria Vektano ir Helhasto civilizacijas, pasidalinusias Vektos planetą perpus. Žaidime mes valdysime karį vardu Lukas Kelanas, kuris vaikystėje su savo tėvu Maiklu Kelanu bandė slapta pabėgti pro didžiąją sieną, kad išvengtų susidūrimų su Helhasto kariais. Keliaudami jie sutiko Sinclairą, šešėlių maršalą, kuris jiems padėjo rasti kelią per sieną. Deja, bet Helhasto pajėgos juos sučiupo ir Maiklą nušovė jo sūnaus akivaizdoje. Nuo to laiko Sinclairas prižadėjo rūpintis Luku. Well, looks like you're gonna have to stick with me, kid. Come on. Žaidimo veiksmas vyksta 2390 metais, maždaug 30 metų po Killzone 3 veiksmo. Įtampa tarp abiejų civilizacijų pasiekė aukščiausią tašką ir mažytė klaida gali sukelti kruviną karą tarp šių abiejų genčių. Mūsų valdomas herojus jau suaugęs, bei dirba pagal Sinclairo duodamus įsakymus. Mūsų misija yra sustabdyti abi civilizacijas nuo nelaimės. Kaip ir ankstesnėse dalyse, šioje mes rasime įvairiausių ginklų, kaip M82 ir STA-52 bei STA-18 pistoletą, kurie sugražinti iš ankstesnių serijos žaidimų. Žinoma, bus ir visiškai naujų ginklų, kaip LSR-44, kuris yra hibridas tarp snaiperio ir automato, bei OWL, kuris gali būti naudojamas kaip šarvas nuo priešų kulkų arba pagalbininkas jiems triuškinti. Ginklai, specialios galios ir grupės yra prieinamos nuo pat žaidimo pradžios, o kiekviena grupė iš trijų galimų – šauliai, skautai ir gelbėtojai – turi savus unikalius pasiekimus bei sugebėjimus, kurie bus atrakinami įvykdžius tam tikras misijas. Daugelio žaidėjų režimas siūlo dar daugiau. Išleidimo dieną žaidimas mums pristato 10 skirtingų žemėlapių, kuriuose kariausime su kitais žaidėjais iš viso pasaulio. O taip pat kūrėjai mums prižada, jog ateityje šių žemėlapių skaičius dar labiau padidės, tad pasirinkimą tikrai turėsime. Be to, viename žemėlapyje gali žaisti iki 24 žaidėjų. Kūrėjai nepatingėjo ir sukūrė dar vieną įrankį pavadinimu War Zone, kurio pagalba galėsime patys nustatinėti priešų stiprumą, keisti jų ginklus, pažeidžiamumo lygį, gyvybės atsinaujinimo greitį ir sukurti savęs vertus priešininkus, ko dažnai trūksta kitose pirmojo asmens šaudyklėse. Žinoma, visu šiuo turiniu bus galima dalintis su visa žaidėjų bendruomenė, taigi mes galėsime kurti savo misijas arba žaisti jau kitų sukurtas. Iš tiesų, tai yra dar vienas įrodymas, jog mes iš tiesų pereiname prie naujos kartos žaidimų, nes tiek aplinkų grožis, tiek detalumas, tiek žaidimo fizika atrodo tikrai įspūdingai. O pirmąjį kartą pamačius šį žaidimą, tiesiog užima kvapą. In-House ir Umbra 3 varikliukai tikrai savo darbą atlieka puikiai. Toks gyvas ir kiekviename žingsnėje vis kitoks žaidimo pasaulis tiesiog negali palikti abejingų. Dauguma kritikų pastebi, jog tai yra lyg DOS X ir Call of Duty žaidimai viename. Tad jeigu jums patiko šie žaidimai, nieko nelaukia, išbandykite ir šį. Deja, bet šį kartą asmeninių kompiuterių ir Xbox One savininkai liks nieko nepešę, nes žaidimas skirtas tik naujai PlayStation 4 konsolei.